Kur važiuojam Tadai? Į laidotuvės? Kremavimo. Kremavimą? Ja. Ai, važiuojam ten, ne, pasižiūrėjom? Jo, pakvepuoti. Pakvepuosim, galiuosimės, deginamas mėsos. Ir ten pėsčiomis nueisime, tada ten hindų centras religinis, nueisim į budistų religinį centrą. Budanastupą. Antra vieta geriau. Nu, man įdomu, kaip tas kremavimas ten. Kad būtų, žinai, vat įdomu, kad degintų. Kad nevalgyti nieko tuo metu, žinai. Ledų nepasimti. Gerai, kad man slogai yra, tai mažiau jausi kvapo. Ne, nėra net baisi. Kvepia, nėra, nesakyk, mėsytė. Upė labiau. Šašlyko. Halašas. Kas ten toks koja iškrenta iš laužo, ar tai yra taip baisu? No, kas kojų nėra matę? Pats procesas, kai atgal meta tą koją. Ten svajonė tie, kas turi fetišą kojom. Dūmai rūksta, sakė. Tai kremavimas vyksta. Einam pasižiūrėti. Ne čia atvežė. Upė. Tai čia pila pelenus? Čia pila jo pelenus. Blemba, kvapelis. Čia va visos šitos vietos yra tos tie aukurai, ant kurių degina va šitie apvalūs bokšteliai. Ai, ant šitų apvalių, ne? Jo, čia ir degina. Ai, ir tada tą pelenus tiesiog nustumė Pelenus jo verčia į upę ir viskas. Ir paskui dar biškiai sustum, nes tie kaulai visi nesudega, lieka desnių kaulų. Tai juos truputėlį lipas vienas ir nukrapso nuo kranto, kad nuneštų jų. Eina savo. Žiauru. Neromantika. Nelabai romantiška, atrodo. Nei pats degimo tas procesas, nes jie ir malkas čia susinešia, nėra labai malkus kur gauti. Jo. Čia jau prabanga skaitosi. Susinešia tas malkas, sudegina, malkas palieka, nemeta, o tas visus likučius sumeta. Tai taip, kai mes metėm, matėm, kai metė, tai nesudegė visi galvoti. Nu, tokia apdegė. Žodžiu, su tokia flesh ir bones, nes supila. Nu, nes tokia kaula kojos, pavyzdžiui, sudegė. Taigi čia reikia 300 laipsnių temperatūros. Jo. Žiūrėk, Tadas koks įsibėgėjęs tam tolumoj. Vienas atvažiavo. Gal nekviesk jos. Nu, parodyk Tadai bilietus. Žiūrėk, A5 dydis. Nu, čia tau reikia ant kaktos palaidyti, reikia pasisteikinti. Gal po kaklų čia tai pasikabinti, ne? Nu. O, suvenyrai. Žiūrėk, peilių. Kostiumo spalva galima pasikeisti. Kristaliukų, akmenukų. Neša malkas. Toks makabriškas. Ne viena kūrena. Eina savo. Vėjas yra. Jo, mes čia kaip buvom, tai sunkiai jau labai degina. Arba gal kokį riebesnį degina. Jo, biškėlį pavalgęs. Pavalgęs žmogus buvo. Gal sviestas atpigęs, dabar daugiau gali mesti. Ne, šiaip sviestą metą, nesakei? Kažkokį jo, kažkokį sviestą metą. Kažkokią aliejų pila. Kautė šitą. Ja, sunkokai matosi. Šiaudai. No, thank you. Maybe later. Maybe later. You remember me, okay? Okay, we'll try. It's mandala. Ne, šitas tai va tikrai žmogų apverti. Šitas? Jo, va tas, va, man atrodo, jau čia likučiai. Ant viršaus tas juodų. Tas ant viršaus, gal ne? Jo, man atrodo, guzas. Ten tai tikrai yra paguldytas pinėlis. Jo, va ten, va tas. Ten tai tikrai yra, bet jisai apdėtas šiaudais, nes Jo, tada mes matėm, kai šiaudais apdėtas. Jo, čia šiaudais apdėtas. Bet jie, kai sudegs tie šiaudai, tai pamatysim... Eina savo. Žiūrėk, va, toliau deda. Dabar deda šiaudus. Tai kaitras supjauti reikia. Jo. Kad
laipsnius palaikytų. O gal dar čia tiki, kad su tais dūmais išeina greičiau, žinai, tos... Gali būt. Gali būt, po to viską į vandenį išmurkštų, tos pėlinas, ir taip upė nuneša. O ten, žiūrėk, geras, o ten, karo, čia vaikiukas, žiūrėk, skalbė drabužius. Skalbė drabužius, čia. Nu, jo, skalbykla. Eina savo. Bet jie, matai, kontrastas. Jie tiki, kad čia tas vanduo šventas ir tas jų vėlė irgi, žinai, šventa ir... Jo, niekas jam negali atsitikti. Čia kito šventumo toli, tai upiai. Na jo, vienur degina žmonės ir tai skalbė. Jo. Čia tas, kur vakar prie karaliaus rūmų buvo Hanumat. Dievas bežiauniai. Jo. Čia tai nieko nėra, kad... Čia nelabai, čia gal ruošia. Arba po malkom gal. Nu, vaikas ar kažkas. Vaikas? Iš spirgėjimų. Tai spirgai. Jo. Tai kalvas. Matai, čia gaunas tarp malkų. Jo, jie įdeda tarp malkų. Jo, kad maksimali ta kaitra būtų. Kauliukas išvindas praksi. Procesas ar žinai. O. Aš žinok, čia ne dėl karščio metų. Čia dėl dūmų metų. Koks čia karštas iš viršaus, žinai. Jo, tie neduos čia daug to karščio tie Čia jie dūmus, šiaudai. kad išeitų, čia pakiltų aukščiau. Dvasia. Vėjas pasigautų. Na, važiuok priekį guli vienas, nugulytas, matai, paruoštas. Na, ten. Priekį, matai. Ten, matai, yra žmogus gulis suviniotas į... Jo, matau suviniotas. Jau iš čia mirė, jau čia viskas. Tai dabar čia ruošiau deginimui. Ruošia deginimui. Na, jos atveža. Šitose kambariukuose laukia, ne? Jo, nes jeigu, jau, kaip čia, palieki šią žemę, kai dar tau kojos toj upėje yra, tai čia jau geriau negali būti. Nu jo, procedūra įdomi. Na, tokie papročiai. Gal jiems atrodo, kad mes čia kasam žmogų po žemę ir nevertinam ir pažeminam žmogų. Gal jiems taip atrodo. Viskas užtenka tų žmogaus dūmų kvapo. Čia visi persigėrėm. Kažkaip kuo toliau einam nuo ten, bet kvapas dar man negerėja. Gal įsigėrė į nosį. Čia gal vieną iš tado technikų atvesti, pasikankinti. Foras, žinai, foras. Esu rezervavęs ir šiaip tai viena iš idėjų buvo padaryti labą, nes kažkada vieni žmonės sakė, čia tose tokios Tai be 5 minučių buvo labai kentiek atostogos. Kentiek atostogos? Bet apsaituką turiu ir logotipą turiu ten. A ne? Pliažas, palmė, jūra ir perbraukta. Lemba būtų tikroviškai atitiktų labiausiai. Ta, ką mes čia darom dabar. Jo. O, sisai namukai. Tado keliukais. Davidot nėriu. Jo, čia Tado keliukas. Tado keliukais. Būna hobito keliukais, Tado keliukai. Reikia žiūrėti, kur kojas dėt. Ką tik sutvarkyta jūsų atvažiavimui? Atvažiuojame, kaip šuliniai, sumūrinti iš plytų. Jo. Karinės toks vaizdas. Mūriniai. Pagrindinė trasa. Žinai, kokie lietus, jeigu tokie vamzdžiai sudėti. Taip. Kai ateina čia. Galvoju, kad čia žinai. Galvoju, kad vietom matyti. Va, matai, kaip čia subėga. Ne, lietamžiai, matai. Lemba mūtina.
Man labai irgi patinka, tai komunizmo laikais būdavo. Vienas dirba ir 6 žiūri. Jo. Toks vietas prie vieną. Panašiai. Gerai, atmosiu. O jisai tipo for Sarsi country or for the country? Gal Tadas kaip vietinis? Gerai. Paėmė visus po 100, iš mūsų po 400. Nu, taip pat ir su tuo jaučiu buvo. Pradedu priprasti. Norit skaityti šitą? Ne, bet ne, aš jau buvau. Drakono vaisius. Dragon fruit. Aš irgi norėčiau bananą. Kas čia per... No, this is the guide. Yes, he's local guy. That's why I come to talk to you. Yeah. From Russia, sir? No. Czech Republic? No. Poland? No. Where? Lithuania. If I tell the capital cities of Lithuania, you will take the guide? No. The capital city, Vilnius. Look. Yes. Yeah, but he's know already I think everything. 2 million people, yeah? A bit more, but... Po to apeisim ir tada atsisėsim. Nesu matęs baisesnių kaukių. Einu šikt kaip siaubo filme. Kosmosas. Čia šventykla? Kažkokia šventykla. Nu ką, bon apetito? Bon apetito. Bėgelis. Su va tokiu vat vaizdu pro langelį. Visai neblogai. Žodžiu, važiavom, visi užsimanėm kažko fresh, tai... Kokosas? Čia... Kokos? O čia būtų skanu? Nežinau, čia kokosas. What's this? It's strong fruit. How to eat it? Yeah, Kokosas tenais. Crash to your head. Pasidarysim 6 sulčių mango. strong fruit. O vaikas mūsų aptarnaus. Žvalgysim baisukų, man atrodo... Energijos. Naktį. Vietoj miego. Arba nuo tualeto nenulips. How's the business going? Good? Gal dar arbaziuką pasiemam? Ką? Gal dar arbaziuką pasiemam? Tas, kur tolumoj, lema atrodo toks padžiūvęs. Nieko mums reikėjo šauti granatų sulčių. Tai kraują pastiprinti biškėlį. Testosteroną. Raudonųjų kraujo kūnelį. Jo. Pomegranate juice. Can you do? Yeah. Mix with mango. No. For me, no. 1 glass of mango and 1 glass of pomegranate. Over here. 2 glass mango. 2 glass mango and 1 glass this. Pomegranate. Yeah. 3 glass pomegranate. Kada jais aurimas? For juice. Two juice. Invite you.
Ne. Tu nejams ar? Ne. Ai, rytoj paims. Gerai tai. Pažiūrėsi, kaip mums baigsis. Jo. Rytoj messages nutekstinam. Jo. Kur tu? Palauk. Aš ten, kur ir tu tikriausiai. Paragausiu. Ananasai daug cukraus. Ai, čia kruopos, ne? Thank you. No. Thank you. Cheers. Labai gerai. Kaip Balyje. Kaip Balyje. Skaniai. Ten tada su savo restoranais. Gailėkis, žinok. Gerulis, žinok, labai geras. Šaltas. Pasaka, ne? Duodi. Neįsijaučiam. Nu, tau čia ne tada restoranai. Atrodo, kai tie, žinai, kur mėgsta išgerti prie varioko atsisėdę. Po 50. Negi, raudono gausi. 50. Čia balto vyno, raudono 50. Šimelis spalvotas. Stipresnė. Palauk, ir aš atsisėsiu. Sės, bratu, pareitų temą. Čia paltos dar likutė. Šauti, nesigūšti. Juice? Juice. Orange juice? Mango. Mango, oh. Yeah. Pomegranate. Ragau. Dabar čia bus. Ar toks koks tikėjai tau, žinok, pasakysiu. Cereal juice. Eurus čia su burokėliais? Ar čia tiek saldžius? Buroko nukėdėta. Nu ką, broliai, skaniai buvo tos sultis, turiu pripažinti. Ir pagaliau geras žinias. Tadas pranešė. Vizas gavome į Kiniją. Tai sėkmingai penktadienį išskrendam iš čia į Lasą. Tai reikia atšvęs šį vakarą. Nes čia buvo toks klaustukas. Yeah! Turim. Turim. Mažą žingsnėlį priekį. No, one step. Net nepradėjus eiti jau. Dabar svarbu, kad įleistų. Jeigu neuždėsit marškinėlius, gal lagamas. Gal ir bus gerai? Tau viską čia, vaikučių čia. Tau Maikę reikia šį vakarą. Aš ir to nusipirksiu Maikę jo. Gintuvą pasiimsiu ir nuimidėsiu. Ne, čia užrašai kinams. Jo, net nesuvai iš tikrųjų, net nesupranta, kas parašyta. Tai aišku. Tadas nesakė nesidėti į kelnių, o tokios spalvos kaip šortų. Šitų jo, oranžinė. Jų tam... Dėl oranžinė. Sakė, pasimt gali. Ne, tai pasidėt, bet nesidėti, kad... Jo. Kristi akis. Aš tokių neturiu. Pas mane ir striukė tokia pat oranžinė. Ir keliai. Visi oranžinė užsidedam. Nu gerai, kėdai ne oranžinė. Dalai Lama, čia visur printai. Su karvolis tik iš... Kalas rankas ūkis. Galim prisivinėti rytoj irgi čia, žinai, Jo. striukės ant visur, ant didelį tokį Nu. nugaros. Jo. Viešpats. Biškai reikėjo oro. Ai, čia? Bet Tadas dar ne vieta, ne? Vietoj, man atrodo. Jo? Jis rašė, kad eiliai laukia. Eina savo. Galėjome anksčiau ateiti. Sveiki. Malonu. Labas, Nerijus. Sveikinam. Sveikinimai. Yra niuansas. Prasideda. Nutylėta. Ne visiems. Šitą 3 gavo 51 dienai vizas, 1 gavo kem 2. Bet kem 2 dienos eina birželio 6. Čia mažas kuris gavo. Tai vadas. Pica vadinasi Le Regina. Lietuviškas pavadinimas. Paragausim. Tadas iššovė
Lazanija. Išpyliau kokteilį netyčia. Kaip tavo pica? Gera? Matau, čia tokia rimta dozė. Nenorėjau valgyti, bet nepaliksiu nelašau. Gerai, valgom. Jo, liuks. Vizos yra. Kiekvienas gavo beveik 2 mėnesius vizą. Tai dabar ką? Iš tiesų, esminis dalykas, kad dar migracinė neprikiptų, kai skrisim ir kaip ir tiek žinių, turėtų viskas būti gerai. Tai ir to gaunasi paskutinė diena čionais mūsų Katmandu. Ir daug skrisim. Tai susirinksim dar ir to vakare turėsim tokį susibūrimą, apsitarsim visas detalės, bet kaip ir jau gerai, stiprus žingsnis gautas, nes vizos čia buvo toksai esminis dalykas, nes kaip patys žinot, lietuviams nelabai įmanoma gauti vizų, bent jau esant Lietuvoje, tai visi skirtingais būdais bando, kiti į Lenkiją, žinau, keliauja ir panašiai, bet mūsų atveju mes čionais per Katmandu. Ir jo, šiaip iš tiesų per 2 paras gavom vizą. Vizas visi 3, 4. Tai vat, tai kaip ir neblogai. Tai tikėkimės geriausio, o paskui liks darbas užlipti. Toksai niuansėlis. Tai einu ilsėtis, jau 10:30, rytoj reikės vėl prasibėgti, šiandien labai spėjau ir turbūt tiek žinių. Tai ačiū, kad buvot, kad žiūrėjot, sutiksime rytoj. Iki bičiuliai.